Labas visiems, aš esu Miškutė ir šiandieną aš jums parodysiu, kaip galima atskirti fake ir real labubų. Pas mane tai iš karto sakau, mano yra fake labubų. Kaip jūs žinot, labubų yra iš kompanijos PopMart. Tai pirmą atkreipkite dėmesį į jūsų dėžutę. Ant jūsų dėžutės kairiam kampe yra ženkliukas PopMart. Jeigu pas jūs yra PopMart, tai reiškia jūsų labubų yra tikras. Jeigu pas jūs yra PopMart, kaip pas mane, tai tai yra fake. Atkreipkite dėmesį vėl į jūsų dėžutę. Jeigu pas jūs tokia dėžutė, ji yra labai ryški. Gal kamera neperduoda tai, bet šita dėžutė yra ryški. Labai ryškesnė negu originalas. Pavyzdžiui, čia turėtų būti pastelinės spalvos kaip originale. Va čia tikras ir netikras. Va sulyginkite. Pas mane yra labai ryškus, tai reiškia jis yra netikras. O dabar pereinam prie pačio labubų. Atkreipkite dėmesį į jo nosį. Labubų nosis turėtų būti spalvos, koks jūsų labubų. Pavyzdžiui, pas mane mėlynas, tai mano nosis šito labubų turėtų būti mėlyna, bet ji yra raudona. Tik jeigu jūs gavote Secret, tai pas jį yra kitokia nosis negu pats jis. Pas šitą Secret jis yra tamsiai rudas su raudona nosim. O jeigu jis yra rudas, pas jį neturi būti rudos nosis pas tą Secret. Pas jį yra raudona nosis. Taigi, tai pas mane aišku yra fake. Ir dar suskaičiuokite jo dantis. Pas tikrą labubų yra 9 dantis. To aš suskaičiuosiu, kiek pas mano. Pas mane yra 9 kaip ir real labubų, bet tai yra normalu. Nes 9 dantis, manau, yra kaip ir pas fake, taip ir pas real. Dar atkreipkite dėmesį į jų žandų spalvą. Tikro labubų jos yra labiau tokios šviesios, pastelinės, o jos tokios labai ryškios. Tai pas mane fake. Ir dar atkreipkite dėmesį į jo ausis. Pas tikrą labubų jos turi būti šalia labai viena kito, o pas fake jos yra va tokios kaip pas kokie zuikį arba mešką. Nuo ko dabar galima atskirti tai yra fake ar real? Kreipkite dėmesį į jo kojas. Šitoj arba šitoj kojoj turėtų būti užrašas PopMart ir išspauda su labubu. Pas mane nėra nei PopMart, nei išspaudinimo labubų. Tai ką galiu pasakyti? Tikiuosi jūs išsiaiškinot pas jūs real ar fake labubų. Viso gero!